matot, ar nemanot, kad Jurgučio mintis buvo teisinga? Reiškia, kad raktas nuo politikos yra ekonomika, o raktas nuo ekonomikos yra pinigai. Ir aš manau, jeigu euras nebus su kažkuo tai susietas ir tiksliai fiksuotas, neišvengiamai laukia jo žlugimas. Dabartinė situacija, kai valiutų rinkoje galima spekuliuoti valiutų kursais 1:1000, tai reiškia, kad bet koks milijardierius gali kasdien pirkti trilijardą eurų arba dolerių ir manipuliuoti valiutos kursu. Jeigu norim sukurti tikrą sistemą, reiškia, šita valiuta turi būti fiksuota. Aš esu sukūręs tokią idėją, susieti arba turime Europoje keletas paralelinių valiutų, arba euras turi būti fiksuotas griežtų kursų ir nešlubuoti. Turi būti ne palaida valiuta, o tikra. Kaip jūs matote? Ar tai matote? Gerai, tai prašau. Aš pabandysiu atsakyti, nors kiti galbūt šitoje salėje galėtų atsakyti ir geriau. Žiūrėkit, euras šiaip rizikuoja tapti viena pagrindinių pasaulinių valiutų. Rizikuoja, kadangi atsargos kaupiamos augančiai eurais. Ir ta pati Kinija daro labai aiškiai tą dalyką. Ar eurą pririšinėti prie ko nors? Na, atleiskit, tikrai nesiūlyčiau to dalyko daryti. Ir apskritai, man atrodo, mes šiek tiek sureikšminame kartais valiutų arba ekonominės politikas. Pažiūrėkite, Dragis 12 metų Liepos mėnesį pasakė 2 sakinius. Ir tai nuramino visas rinkas. Jis nebūtų pasakęs, mes būtumėm šokinėję ir euro ateitis, ir eurozonos ateitis būtų visai kitokia. Ekonomika yra labai psichologinis mokslas. Nusiraminimai kartais ateina ne dėl pinigų gausos arba jų trūkumo, bet dėl kitų dalykų. Aš esu įsitikinęs, kad Graikijos krizė ne dėl to, kad jinai buvo, kad pas ją buvo tokia fiskalinė politika. Čia yra politinė problema. Kol Graikijos politikai galvoja, kad Graikiją valdyti galima taip, kaip jie valdė ją iki to, tai Vokietija negalės jiems padėti. Graikijos politika yra pats didžiausias rizikos elementas. Viskas. Ir visos jų politikos, kokios buvo sukurtos jų rankomis. Ačiū, ačiū Petro Užtrevičiui už atsakymą į klausimą. Ir dabar jau mačiau, kad kitos pakeltos rankos sakė, rankų šeimininkai sakė, kad jie jau turi klausimus visiems, arba jau nori pradėti diskutuoti. Gintas Mažeikis bus trečias. Klausimėlis visiems trims. Saulius Žukas, prašau. Ne, aš labai norėjau Kazį. Kazį, myliu tave ir gerbiu, bet kai pats pasakai, kad gali neimti tokio atlygio ir tada ir dabar, nesi pats geriausias patarėjas čia vietiniai publikai. Tai čia tiesiog asmeniškai, bet kitas dalykas, kur aš asmeniškai įžiūriu Europos Sąjungos naudą ir mūsų ten įsijungimą, tai yra saugikliai nuo beprotybių vietinių, nuo Uspaskių ir panašių, kurie gali būti ir ekonomikos komitetų pirmininkai, gali būti ministrai ar dar kas tos. Neleis mums padaryti to idiotizmo kažko. Tai čia į tą mano antrą klausimą tada atseit. Nu, dėja, o žmogus yra toks, ir čia tu patvirtini, kad mes kratomės atsakomybės už save, už savo tautą, už savo valstybę. Ir, nu, jei mes tokie esam, tada tikrai kartoju, mums taip ir reikia. Aš to netikiu. Aš tikiu, kad mes ir asmeniškai, ir kolektyviniai sugebam. Sugebam visiškai neblogiau kaip kiti. Jei mes imsimės to, jei mes kratysime, jei mes sakysime, kaip čia būdavo, kai atvažiuodavau į dar į Sovietų sąjungą ir sakau, kaip čia taip ir taip, tai o, reiškia, dėja, aš nenoriu šito gailaus tono pakartoti, bet tikrai, o buvo šitas gailus tonas, oi, kaip mes, ką mes galime. Nu, žinoma, jei šitai
į tą reikalą žiūri, tada tikrai reikia tos Europos Sąjungos biurokratų, kurie ateis ir sakys, o tu daryk šitį. O Lietuvos biurokratas atsidus ir sakys, o man nereikia jums sprendimų, Europos Sąjunga tai pasakė. Tai va, bet aš dabar norėčiau taip, kad čia tikrai yra tas psichologinis momentas. Ir jei mes esam tokie, kad nepasitikim savo tautą ir valstybę, nu taip, tada mums reikia to botago. Bet dabar aš noriu atsakyti gerbiamam Petrui, jis be reikalo pradėjo ten su tokiam abejonėm ir taip toliau tenai tarsi į mano tokį neišsakytą klausimą, kas ten buvo tie biurokratai, kurie sėdėjo. Petras buvo tarp jų ir nesiklausė. Reiškia, jisai pakartojo, dabar, reiškia, aš tikrai nesilyginsiu kai kuriuose srityse su gerbiamo Petro sugebėjimais, teisiniais ir kaip ten bebūtų, bet šitoj srity aš šiek tiek nusimanau, aš pašvenčiau visą savo gyvenimą, būtent branduolinės jėgainės klausimais. Ir branduolinės jėgainės yra, didžiausia kaina yra betonas, plienas, taip toliau, yra kelios judančios dalys, kurias galima pakeisti. Branduolinė jėgainė pastatyta 50-ais metais ar panašiai, ar 60-ais gali, aš čia visiškai sakau, realiai veikti ir 100 metų, ir 150. Reikės pakeisti kai kurias dalis, žinoma, tačiau esmė yra būtent vieta, yra ekspertizė, yra plienas, sukančias detalės gali pakeisti ir jokio reikalo tą mūsų branduolinę jėgainę uždaryti už 15 ar 20 metų nebuvo ir nėra. Ji galėtų pilnai veikti dar 50 metų. Kaip tada jos reikės ar ne, tai pamatysim. Ir pirma, tas visas uždarimas, ta kaina to uždarimo yra absoliutus blefas. Branduolinė jėgainė, ją galima, kai sakant, pastatyti Ivaną ar Joną ten prie durų, kad užrakint, kad nieks neįeitų, ir tasai kuras savo eina žemyn, kai sakant, jo radioaktyvumas. Iš tiesų, nieko nereikia daryti, nu yra užimta ta vieta, bet yra tų Europos irgi biurokratų, ar kaip čia galvose, kad ot, ten turi pasidaryti tuščią vietą. Turi būti žalia žolė. Ateit, mes turim tą betoną, tą grafitą visą nugriaut, mokėti baisiai didelius pinigus tą daryti. Bet aš sakysiu, kodėl, Dieve mano, kiek čia yra senų, kai sakant, kodėl galėskime, ar piramidė stovi 5000 metų ar panašiai, ar koks nors faraonas ar panašiai, sako, kad ten turi būti tuščia vieta, žinoma, tas kainuotų. Ir nugriauti tą didelį pastatą ir taip toliau kainuotų ir kainuoja, bet tas yra absoliučiai bereikalinga. Taip kad uždarimo kaina yra absoliučiai minimali, o veikimo kaina, aš čia kalbu, reiškia, Petras gal bandys čia man ginčytis, bet šiuo atveju jam nederėtų. Čia yra sritis, kurioje aš nusimanau. Ačiū, Kazijai, aš siūlau nesiderėti dabar ir nesiginčyti. Jeigu mums liks laiko, tai tada garsiai, o jeigu ne, tai prie pietų stalo jūs. Bet čia yra klausimo ar diskusinio dar mėginimo. Šarūnas Patonas, žmogus iš salės. Čia prieš porą metų turėjom panašų epizodą, kada pačio pirmo sesijoje pradėjom diskutuoti, ką daryti, ko nedaryti, arba bent jau tas labai stipriai buvo užfiksuota. Tas darymas, nedarymas, tai jis turėtų kažkiek sėti su prasme ir beprasmybe, ir labai tikiu, kad ši tokia gana kategoriškų klausimų ir atsakymų, reiškia toksai epizodas, jisai labai sklandžiai susijęs su kita tema be galvos. Nes iš tikrųjų mes turim stiprų dabar lauką kategoriškų klausimų ir atsakymų. Ir apie kažkokios naujos kūrybos kainą galima kalbėti, apie uždarimo kainą galima taip pat, bet aš žinau, kad begalės pinigų išleista tam uždarimui. Intuicija sako, kad kažkas negerai yra su tom galvom, nes tas pinigas kažkur toli eina. Ir klausimas būtų visiems trim pranešėjom. Kaip jūs manote,
reiškia, tiek Raimundo Kuodžio PPT prezentaciją, tiek Kazio Almino tą didelę studiją arba stojimo dokumentus, ar kas nors šiandien įskaito, analizuoja, ar tai yra objektas kažkokio testinumo. Nes susidaro įspūdis, kad tai yra tikrai labai kategoriški dalykai, kurie neturi jokio testinumo ir tas labai keista. Tai bendras dar klausimas toksai būtų, reiškia, ar gandas apie Lietuvos įstojimą į Europos Sąjungą nėra gerokai perdėtas ir ar mes apskritai pasiruošę rimtiem projektam, ar kas nors dirba su medžiagom. Taip, kurie pirmiausiai... Raimundas Kuodis pailsėjęs yra po pirmojo pranešimo, kadangi šis epizodas ir jį lietė, tai aš duodu mikrofoną. Ačiū, iš tikrųjų yra problema rimta. Visi tokie vertinimai, ką daryti, turi remtis kaštų naudos analizę. Aš 15 metų sakau, kad reikia tą daryti. Niekas nedrįso, nei vienas politikas, net Kubilius, ją reiškės institucionalizuoti. Tai yra kaip filtra sprendimams, geriems sprendimams, atsijoti nuo grupų arba korupcinio. Šito nėra. Tai yra vienas iš civilizacijos požymių, kurio Lietuva dar neturi. Deja. Kalbant apie strateginę discipliną, sakykime, tai jūs čia keliat klausimą, kas nors žiūri, ką nors, kas vyksta pačioj. Kažkas daro kažkas reformas, pasiūlymus kaupia. Jinai labai smarkiai susilpnėjus, politikai nebežiūri, nebekaupia medžiagos. Aš atsimenu ir savo pavyzdžių, prieš 15 metų vienas ministras, ministrė, turėjo papkę su užrašu, ką pasakė Kuodis vakar. Jis turėjo iš blogų paskatų, kad pagaut kažkur, ir prieštaraujant pačiam savo, kad panaudoti prieš tai. Bet ta papkė egzistavo. Dabar niekas tokių papkių nebekaupia. Čia yra problema. Tiesiog politikai užsiima savo procesų, analitikai kaupia medžiagą, deda į stalčius, mano, pavyzdžiui, mokesčių reformą. Tikrai teko trim vyriausybėm ruošti mokesčių reformos paketą. Visi nuėjo į stalčių. Daug turim išvestinių dabar klausimų, kodėl gynybai neskiriam lėšų, todėl, kad Lietuva turi mažiausią Europos Sąjungos biudžetą. Kam nors tas svarbu? Niekam, absoliučiai. Kad tai sukuria daug problemų, daug egzistuoja milžiniškas atotrūkis tarp apsižiūrėtų funkcijų ir jų finansavimo adekvatumo. Nėra tos strateginės disciplinos, nes jau politikam yra vieno, mano suvokimo. Ir kuo toliau, tuo labai. Ar Ana Užstalė reaguotume trumpai? Jau galite. Vis trumpiau. Taip. Nuo bendro prie konkretaus. Tai aš buvau ir esu įsitikinęs, kad Lietuvai narystė Europos Sąjungoje yra geriausias globalizacijos atsakymas. Visi globalizuojasi. Po vieną gyvena vis mažiau ir mažiau. Ir Europai vienijimas jis yra natūralus dalykas, nes karas tarp Europos tautų štai kas yra nenormalumas. Bendradarbiavimas ir vienybė yra absoliutus normalumas. Dabar ar analizuojama medžiaga ir ar žiūrima? Taip, buvo daryta eksantė, pasiekmių įvertinimas ir poveikio įvertinimas. Po narystės praėjus buvo darytas ekspost įvertinimas, praktiškai išvados ir gauti rezultatai labai sutampa. Ir visiems pasakysiu šitoj salėje esantiems. Nors Lietuvoje gyvus labai įstikinimas, kad viską lemia Europos Sąjungos pinigai, štai dėl ko mums reikia būti Europos Sąjungoje, nieko panašaus. Pagrindinis pranašumas yra prekyba. Ir jokių trūkčių prekiauti nebuvimas. Vidaus rinka. Štai. Didelė, pajėgi, pripažįstanti mūsų prekes ir paslaugas, ir mūsų žinias ir pastangas vartotojų rinka Europos Sąjungoje. Mūsų pagrindinis pranašumas. Kintautas Mažeikis, norėčiau Raimundui Kuodžiui užduoti klausimą. Ir dabar iš politinės ekonomikos jūs truputį ir kiti prelegentai daugiausiai dėmesio skiriat fiskaliniai politikai, bankininkistai, apskritai kiti politikai. Štai čia užsiminė dar truputį Kazys apie energetiką, paprastai politinėje ekonomikoje pastebima, kad kas nors tai remiasi ne vienu vėžliu finansais, kad yra energetika, yra inžineriniai projektai, yra
prekybą, bet norėčiau apie karo mašiną paklausti. Dar viena vieta paprastai išlaidauti, kai yra įvairūs ten finansiniai pliusai ir minusai, apie kuriuos jūs minėjote. Paprastai politikos ekonomistai sako, žinot, daugelį šitus dalykų mes išspręsime arba sprendžiasi paleidus karo mašiną. Karo mašina dabar pasileido, ar spręsis mūsų finansiniai reikalai. Čia labai gilus klausimas, bet jokios paslapties. Ginklų kūrimas įeina į bendrą vidaus produktą. Taip pat kaip ir kariuomenės išlaikymas, policijos. Nors šitos dalykus reiktų atimti iš nacionalinio produkto, jie yra pridedami. Jeigu jie yra pridedami, tai natūraliai matavimas užduoda ir politiką. Čia jokia paslaptis, kaip tu matuoji kažką, tai politikai ir reaguos. Ir pasaulio istorijoje būta gausybė epizodų, kai reikia atnaujinti tą karinę mašiną, tai tam reikia mažo karo, geriausia didelio karo, būna bankininkų, kurie finansuoja abi kariaujančias šalis, vėlgi tikri istoriniai faktai. Tai na, čia jau tokia realybė. Aš kaip ir tu tikrai nepritariu jai, kaip sakant, bet šitai pasaulis veikia. Reikia griaut, norint pastatyti. Tai dideliam pasaulyje negriautume nieko ir nekurtume dalykų, kurie kenkia mums patiems. Bet dėja gyvenam tikrai ne antram, ne trečiam geriausiam pasauliu. Dėkui. Buvo trys subrendę norai klausti arba diskutuoti ir gal ties tuom daugiau ir nebekelkim rankų, nes prakalbėsit savo eilę prie vietų. Ponas Petras. Kalbėjote ir minėjote. Algis Mickūnas. Algis, o, ačiū, labas. Na, kalbėjote apie tą tikrą sandorį civilizacijų, na, šitą labai įsigilinęs, tikiu. Tai ta euroskeptikai, viena jų problema, ar vienas jų teiginis, imigracija iš tų šalių, kurios nori visuotino kalifato ir visuotinos diktatūros. Kaip jūs į tą reaguoja? Kas reaguoja? Tikriausiai Petras Auštrevičius bus vyriausias generolas šito klausimo. Mūšio laukia. Na, iš tiesų, mes matyti Europoje dar menkai vertiname migracijos įtaką Europai kaip tokiai. Tik priminsiu, kad 13 metais į Europą prieglobščio atvyko ir pasiprašė arti 140 tūkstančių žmonių. Tai palyginus nedaug, bet ne visos valstybės vienodai tai jaučia. Italai, graikai, prancūzai, ispanai yra užtvindinti pakankamai rimtai. Šiaurėje mes esame atokiau migracinių, nes šalia mūsų, ačiū Dievui, dar nėra karinių konfliktų, kuris yra pagrindinis šaltinis migracijai tokiai dirbtinai atsirasti. Manau, kad stovime ties nauja riba, kaip Europos Sąjunga reaguos į migraciją. Sėdėti ir laukti, kol toliau plauks ateidinės, neįmanoma. Europos Sąjunga yra kelios mintys. Pirma, dalintis migracinės naštos sukeltais padariniais. Kitaip sakant, skirstytis tarpusavyje tuos migrantus, kurie atvyksta, tarkime, į Italiją. O į Lampedūzos salą, kaip žinia, kartais per savaitę būna apie 1000 pabėgėlių. Tai štai paprasta situacija. Ar mes esam tam pasiruošę ir ar mes jaučiam tą politinį solidarumą? Kitas klausimas. Jie to nori. Kaip žinia, Europos Sąjunga turi net specialų finansinį mechanizmą, kaip finansuoti persikėlimą į kitas valstybės narės. Sienos nebus. Aš netikiu sieną. Europa tikrai neturi galimybių apsitverti sieną, todėl tik galbūt bendradarbiavimas su kaiminėm valstybėm gali kiek spręsti šitos dalykus. Kaip galima su Šiaurės Afrika sutarti, tarkime, kol kas irgi receptų nėra. Matot, Libijoje buvo vienas scenarius, pasisuko link kitoje. Manau, bėgu iš tenai ir bėgs. Dėkui. Ačiū. Lydija iš Australijos. Kadangi aš gimiau Krakių kaime, netoli Mosėdžio, man tenka aplankyti savo giminę. Ir aš paskutinį sykį, kiek nuvažiavau, nustebau, kad, reiškia,
mano pusėsėris nebedirba, nes Europos Sąjunga sumokėjo jiem pinigų, kad nedirbtų. Ir iki tol jos buvo sveikos, tvirtos, kaimietės. Ir dabar staiga jama visokiausių vaistų, žinot, ir nu, tinginiauja, nuobodžiauja. Tai aš dabar pagalvoju, koksai Europos Sąjungos akstinas, reiškia, skatinti nedarbystę. Kad vaistus gamintų. Katras iš prelegentų norėtų net vaigoti. Žiūri į Raimondą Kuodį. Europos žemės ūkio politika yra garsi savo paklydimais, nesėkmėm, kažkada buvo įkurtas miesto kalnų, iš tikrųjų, tikrai atprasme, panašių dalykų po to gimė mintis, kad reikia mažinti tą paramą, varyti žmonės nuo žemės, užsiimti kažko kitų. Daug paramos nueina labai nusipelniusiems žmonėms, kaip Anglijos karalienė, Monako karališka šeima, nes ir žemės daug turi. Nu, daug tokių dalykų apie Europos bendrą žemės ūkio politiką yra prirašyta. Dabar situacija, iš kurio pasikeitus, maisto pradeda trūkti, maistas pradeda brangti, kiniečiai pradeda mėsą valgyti su dideliam pasiekmėm visam pasauliu. Tai gera politika turi reaguoti iš tos iššūkius labai greitai. Tai yra, iš tikrųjų, žemės ūkis kaip šaka sugrįžta, tampa vėl populiari. Ir klausimas, kaip Europa greitai reaguos iš tos naujus iššūkius, kurie apsiverta 180% kampų. Dėkui. Ir paskutinis klausimas arba diskutą. Gerai. Dar du. Jūsų žmogų. Labai diena, Linas Kojala. Galbūt norėčiau pono Petro, kitų prelegentų paklausti. Na, turbūt Europos integraciją nagrinėjančią literatūrą rastume didesnį ar mažesnį konsensusą atstovojų metu, bet pasiektas toks taškas, po kurio judėjimas pirmin gali būti tik taip pavadintas nomadly through. Tokie nedideli žingsniai, tam tikri sprendimai, six-packas, two-packas, ekonomikai, kitose srityse. Bet ėjimas pirmin, tai federacinė valstybė yra pernelyg sudėtingas. Na, nes valstybės išsiskiria į opinijos, visuomenėje ir taip toliau, tam matome rinkimus. Ėjimas atgal, be jokios abejonės, yra žalingas, ypač Lietuvai ir kitoms valstybėms, nes tai jau reiškia dezintegraciją. Grįžimą atgal. Tai kaip galbūt Europos federalistai, vienas iš jų esate jūs, įsivaizduojate tolesnį integraciją ir kokia turėtų būti siekimybė? Ar galėsit, Petrai, tilpti iš 3 minutės? Mažiau netgi. Mes esame nuomonės, kad reikia sudaryti grupę sutarčių peržiūrai. Tai būtų vėlgi kita tarpvyriausybinė konferencija. Nereikėtų užsibrėžti galbūt laiko prasme, nes reikia kokybės, o ne kiekybės. Užtenka pasiūlymų, kurie neveikia Europos Sąjungoje. Bet darbą daryti labai kokybiškai. Tai turi būti politikų, teisininkų, politologų, nežinau, futuristų, bendras susėdimas, ieškoti tos pačios demokratiškesnės Europos. Aš jums pasakysiu vieną labai prastą fenomeną, kurį mes matome dabar, kada Cameronas ir keli Europos premjerai bando oponuoti Junkerio kandidatūrai, tai yra iš esmės šakės į nugarą, sakyčiau, naujo lygio Europos demokratijai. Tai yra labai blogas precedentas. Niekad daugiau nebus partinių kandidatų, kurie nori save nužudyti, pasakė prieš rinkimus, kad štai, aš keliu savo kandidatūrą ir jeigu laimės mano politinė grupė, aš būsiu vadovu. Tai vat, ką dabar Cameronas nori padaryti, tai jisai iš esmės nori nužudyti tokį skaidrų, normalų, pilietišką politinį procesą. Kad tai spręsti, sustiprinti, aš manau, reikalinga tarp vyriausybinė konferencija. Kokius rezultatų jis pasiūlys, nesijimu spręsti. Bet aš žinau, kad Europos komisija imasi jau tam tikrų žingsnių šią prasme. Taip, ir paskutinis epizodas. Pilietis Palilis. Norėčiau paklausti, kodėl Europos ir Lietuvos biurokratai atsisako išklausyti piliečių demokratinį teisę per referendumus, sprendžiant svarbius strateginius klausimus, kaip žemės pardavimą, oro įvedimą, branduolinę energiją, mūsų karių siuntimą į tolimas šalis kariauti su islamu ir kodėl mes turėtų pasitikėti Europos biurokratus mums konstatuoti, kiek ir kaip turim paštalizuoti mūsų
pieną ir alų ir kokio ilgio ir dydžio turėtų būti prezervatyvai, kodėl mes turim priimti ekonominius pabėgėlius Pabradėje ir kodėl mes turime palaiminti ir pašventinti ir paremti gėjų vedybas ir įvaikinimus. Na, savanoris iš trijų dabar atsakykit. Aišku, Ponui Petrui greičiausiai. Ne, Kazys Salvinas grėbė mikrofoną. Na, Kazys. Nu, pradėkite, mes visi prisimins. Alio? Ne, nu, bet mes tada atsakysim čia su gerbimu Petru dėje pilnai priešiškai. Taip, aš pilnai sutinku su visais tais klausimais. Ir atsakymas yra, kaip aš bandžiau pabrėžti, kad pro mūsų problemas mes privalome spręsti patys. Ir skirtumas tas, daleiskim nuo gerbiamo Žuko, kad aš tikrai tikiu, kad mes turim pajėgumus, ištvermės, talentų ir taip toliau tas problemas spręsti. Jei mes jas perleidžiam kitiems, nu tada reikia klausyti tokius klausimus, kaip jūs kad jūs klausiate. Ir tiems atsakymų nėra. Tiems atsakymų yra, kad būtent biurokratijos, čia nėra naujas dalykas biurokratijos. Nuo Babilono laikų jas turime. Jos nori plėsti savo galę, jos nori plėsti savo įtaką. Ir už tai jos randa problemų spręs. Daleiskim, agurkai nėra tiesus. Nu tai steigsim komitetą tiems agurkams pakreivinti arba patiesinti. Čia žinoma, humoro lygį, bet tas humoras yra labai arti realybės. Matot, Europos Sąjungos esmė tai yra pasidalintas suverenitetas. Vokietija dalinasi suverenitetu Europos Sąjungos viduje, mes dalinamės, visi dalinamės. Čia yra fenomenalus dalykas. Ir ne visi galbūt iki galo supranta šito veikimo principą. Tas, kas subsidiariai galima geriausiai atlikti Vilniuje, darykim Vilniuje. Ir daug ką turime, kiek pažiūrėkite sričių, Europos Sąjungos politikų paskutinės sutartis priskiria nacionaliniai kompetencijai. Puiku. Bet aš jums pasakysiu vieną dalyką. Vat, čia kilo klausimas dėl man atrodo, ir energetikos ir kitur. Vat kodėl Briuselis sprendžia šitos dalykus geriau? Buvo padaryta analizė. Kur Lietuva nužengė per pastarosius 15, tarkime, metų labiausiai? Tai jūs nenustepsite. Tose srityse, kur yra bent minimalus Europos Sąjungos reikalavimai. Aš nežinau, ar tai yra valstiečio ir pono fenomenas, kad kol botagų neduosi per šlaunis nepajudės. Nežinau. Ar mes nesuprantam, kad kaip daryti tą dalyką, nematydami geriausių pavyzdžių ir galbūt tam tikro proceso, kuris mus įstato į laiko ir kriterijų rėmus. Bet jūs man paaiškinkite. Jūs man paaiškinkite vieną dalyką. Paskutinė apklausa tarp Lietuvos ekspertų parodė vieną. Kur Lietuvos politikai ir intelektualai nori daugiau ES veikimo Lietuvoje? Tai žinot, kur buvo atsakymas? Sveikatos apsauga. Todėl, kad tai yra išimtinai palikta vidaus veikimui. Darai, daryk. Nedarai, tavęs Briuselis nepabaksnos. Tai štai jums yra atsakymas. Suprantat, protingas daro. Žioplas sėdi ir vamsi ir kad, sako, kad Briuselis neleidžia arba nepasako. Tai vat, išspręskime šitą dilemą visų pirma savo galvose. Labai ačiū ir manau, kad... Plojimas reiškia, džiugiasi, kad baigiamą, plojimas reiškia perspektyvos palaiminimą, tai, kad mes galim, yes we can, pagal Kazį. Bet visų pirma, aš sveikinu sėkmingai pirmą sesiją, užbaigus 15 minučių tik tai išėjant. O po pietų perduosiu moderatoriaus mikrofoną.